Labas vakaras, Sporto TV eteryje Šiaulių arena ir Lietuvos krepšinio lyga. Šiandien Šiauliai susitinka su Kauno rajono, tai yra Garliavos LSU arba kitaip Lietuvos sporto universiteto atleto komanda. Rungtynių pradžia jau netrukus ir žiūrėsime, kaip čia abiejoms komandoms seksis. Žiūrint į turnyrinės lentelės situaciją, šiauliečiai kovos dėl aštuntosios pergalės, kol kas 7 laimėjimai ir 8 nesėkmės, tai yra 7 pozicija tarp 11 Lietuvos krepšinio lygos komandų ir 47% pergalių, tačiau Šiauliai paskutinį kartą pralaimėjo jau daugiau kaip prieš mėnesį, taigi galima sakyti, kad dabar Šiauliai yra tikrai puikios formos, daug komandai pridėjo ir Deividas Makliūras, prisijungęs prie komandos. Na, o tuo tarpu šiandien atvykę į Šiaulius LSU atleto krepšininkai kol kas yra vieni lygos outsiderių ir iškovojo 3 pergalės, patyrė 13 pralaimėjimų ir tai yra 19% laimėtų mačų ir prieš paskutinioji pozicija. Panevėžio Lietkabelis yra paskutinis, irgi 3 pergalės, tiesa 15 pralaimėjimų yra Lietkabelio sąskaitoje. LSU atletas yra pralaimėjęs 13 kartų ir todėl yra šiek tiek aukščiau. Na, dabar Edas Nickus, beje, prieš rungtynes LSU atleto vyriausiasis treneris, duodamas interviu oficialiai lygos svetainiai, sakė, kad tiesiog mūsų tikslas yra tik pergalė. Visiškai kito negali būti, nes šiandien reikia pradėti kitą etapą, nes paskutinysis tikrai mums yra labai nesėkmingas. Galima sakyti, kad viena komanda, kaip ir sakiau, yra pergalių kelyje. Šiauliečiai laimėjo pastarąsias Lietuvos krepšinio lygos 3 rungtynes. Tuo tarpu LSU atleto komanda pralaimėjo jau tikrai daug kartų ir Prienams, ir Pasvalio pieno žvaigždėms, ir Dzūkijai, ir taip pat Lietkabeliui, ir Juventus, ir Šiauliams tiem patiems. Ir paskutinioji pergalė buvo pasiekta lapkričio 26 dieną, taigi dabar norėtų nutraukti tą ilgą pergalių badą, ilgą pergalių tylą LSU atletas ir šiandien galbūt šansas bus, jeigu, kaip sakė prieš rungtynes Edas Nickus, pamėginsime ir pabandysime ir pasiseks mums tiesiog gerai gintis ir gerai kovoti dėl atšokusių kamuolių. Tai būtų vienas tų raktų į sėkmingą žaidimą. Na ir galbūt pakovojama dėl tos pergalės šiandien. Startiniai komandų penketukai šiandien yra tokie. LSU atletas, 7 numeris Paulius Malašauskas, taip pat 9 Arūnas Sakalauskas, 12 Žygimantas Kučas, 13 Tomas Urbanas, 14 Vidmantas Ragauskis. Šiaulių komandos startinis penketukas yra toks, Derikas Nydymas, jo numeris yra 3, 8 Vytautas Šulskis, kuris pelnė pirmuosius taškus, prasiveržęs iš karto vos po kovos dėl atšokusio kamulio, kovos dėl kamulio aikštės viduryje. Ir taip pat žaidžia 9 numeris Darius Pakamanis, 14 Deividas Makliūras ir 20 Kristoperis Kuperis. Gediminas Petrauskas yra Šiaulių vyriausiasis treneris LSU atletą, kaip jau minėjau šiandien, treniruoja Edas Nickus ir Paulius Malašauskas pelno pirmuosius taškus ir LSU atleto komandai, taigi dabar jau rezultatas yra lygus ir viena ir kita komanda šiandien surinko po 2 taškus, 2-2, tokia yra šių rungtynių pradžia. Ir Kristoperis Kuperis pelno taškus. Irgi, ko gero galima sakyti, šiandien turėtų būti labai įdomi dvikova tarp abiejų komandų priekinių linijų. Šiandien Tomas Urbonas, na, bandys stumdytis, bandys kovoti su Kristoperiu Kuperiu. Juliu Jūciku tikrai geras praėjusias rungtynės sužaidė. Tomas Urbonas, kai ir taškų nemažai pelnė, ir kamuolių atkovojo. Tai buvo rungtynės su Prienų komanda savoje aikštėje. Ir tuomet paskutinį mačą LSU atletas pralaimėjo 67-89. 25 taškus pelnė Tomas Urbanas, atkovojo 8 kamuolius, 15 taškų pridėjo Žygimantas Kučas ir atkovojas dar irgi 4 kamuolius. Tos komandos, kurios susitinka dabar čia, buvo susitikusios 2 kartus Lietuvos krepšinio lygoje šiemet, tiesa, tuomet buvo rungtynės Garliavoje ir tuomet pralaimėjo savo varžovams. Aikštės šeimininkai dabar jau rungtynės svečiuose, galbūt rungtynės svečiuose bus sėkmingesnės. Žiūrint į tuos susirinkusius ir galių šiandien, na, jų tikrai nėra daug. Galbūt apie kelis šimtus yra atvykę į Šiaulių areną. O kalbant apie LSU atletos aistruolius, atrodo, kad jų šiandien apskritai net nėra. Čia Darius Pakamanis, jo prasiveržimas netaiklus. Ima kamuolį dabar Tomas Urbanas ir pereina į varžovų aikštės pusę svečiai. Čia Žygimantas Kučas nerado atakos tęsinio. Praėjusiose rungtynėse su Prienų Tonibet komanda buvo nemažai krepšininkų, kurie nerungtyniavo LSU atleto komandai. Su Pasvalio pieno žvaigždėmis irgi bėdų turėjo nemažai Edas Nickus.
Šiandien taipogi nebus kelių labai svarbių krepšininkų, tai visų pirma Šarūno Vingelio, kuris yra vienas rezultatyviausių netgi krepšininkų Lietuvos krepšinio lygoje, trečias pagal šią statistiką, per 14 dvikovų vidutiniškai po 15,6 taško. Šarūnas Vingelis ne vienintelis, kurio šiandien aikštėje nebus. Čia blokas dabar rašytas Vidmantui Ragauskui, bloko autorius Vytautas Šulskis. Na ir Vidmantas Ragauskis po praėjusių rungtynių su Prienų Tonibet komanda sulaukė priekaištų iš Donickus, sakydamas Edasnickus, tiesiog sakė, kad negali patyręs krepšininkas taip rungtyniauti. Du taškai buvo jo sąskaitoje, vienas pramestas dvitaškis, keturi pramesti tritaškai, dvi mestos baudos, jos pataikytos, penki atkovoti kamuoliai. Taip pat du rezultatyvūs perdavimai, dvi pražangos, trys klaidos, du perimti kamuoliai. Ir kalbant apie naudingumo balus, jų apskritai nebuvo, nes nulis surinko tiesiog Vidmantas Ragauskis, o jis yra vienas komandos lyderių, galima sakyti, ir apskritai labiausiai patyręs komandos krepšininkas. Pataiko dabar Vidmantas Ragauskis, atkavojęs kamuolį po netaiklaus komandos draugo metimo. Deividas Makliūras prie trijų taškų zonos, čia Vytautas Šulskis, jo metimas netaiklus, kovo dėl kamuolio ir Kristoperis Kūperis jį nusiima, po to bando įgrūsti kamuolį šiaip netaip į krepšį, to padaryti nepavyksta. 4-7, tokia yra šių rungtynių pradžia. Žygimantas Kučias iš toliai dabar metą ir nepataiko Vidmantas Ragauskis. Taigi šiandien be Šarūno Vingelio nėra ir Karlio Babkausko, kuris Lietuvos krepšinio lygoje pagal taškus yra 15, vidutiniškai per 2 13 taškų, jis rungtynėvęs 14 mačių. Ir pagal rezultatyvius perdimus Karlius Babkauskas yra antras po 6, vidutiniškai per 2 atlieka. Taigi jo šiandien taip pat nebus ir galima sakyti, kad 6 komandos žaidėjo Tauranto Tamošiūno. Taigi trijų svarbių krepšininkų šiandien nepamatysime aikštėje Lasių atleto komandoje. Taip pat ir, kaip sakė Desnickus, vargu ar šiandien rungtyniaus ir Šiaulietis sugrįžęs į savo gimtąjį miestą Laimonas Mikšys. Ir taip pat šiandien neaiškus yra Tomo Miškinio likimas. Šiandien vis dėlto yra Laimonas Mikšys registruotas šioje dvikovoje, tačiau, kaip sakė Edas Nickus, vargu ar šiandien aikštėje pasirodys. Taigi 7 krepšininkai, galima sakyti, kad šiandien yra pasirengę žaisti LSU atleto komandoje, tačiau kaip ten bebūtų, kol kas tie krepšininkai, kurie pradėjo šias rungtynės, žaidžia tikrai gerai. 9-6, jie pirmauja ir minutės pertraukėlės prašo Gediminas Petrauskas, Šiaulių vyriausiasis treneris. Transliacijos rėmėjas Tonibet. Radio centras. Krepšinios ir galius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tonibet. Devini krepšininkai apskritai šiandien yra registruoti LSU atleto komandoje, jie gali pasirodyti aikštėje, tačiau, na, greičiausiai, kaip ir sakė Desnickus, kad ne visi šiandien aikštėje pabuvos. Tačiau kol kas startinis penketukas žaidžia tikrai gerai, pirmauja 9-6, čia Vytautas Šulskis po minutės pertraukėlės pelno taškus. 8-9, na, šiandien be jokios abejonės yra svarbus ir nusiteikimas Šiaulių komandai, kuri, kaip ir minėjau, žaidžia labai gerai pastaruoju metu. Ir šiandien visi krepšininkai Šiaulių komandoje yra sveiki ir vieno žaidėjo jau nebėra Šiaulių ekipoje. Tai yra Justinas Oleknavičius, kuris išvyko į Kuršėnus, Grafų Baldų Kristalo komandą, regioninė krepšinio lyga. Yra paskolinta šiai ekipui ir, kaip sakė Gediminas Petrauskas, tiesiog išnaudoti tiek Justino Oleknavičių, tiek ir dar vieną krepšininką Rūną Sajavičių, kuris nedažnai iš tai pasirodo, tikrai būna sunku. Na ir galbūt išvykus Justinui Aleknavičiui bus daugiau šansų Arūnui Sajavičiui. Ir žinoma, Justinui Aleknavičiui irgi turėtų būti viskas tiesiog gerai, jis turėtų gauti žaisti. O dabar nesportinė pražanga, įrašyta Dariui Pakamaniui, pražanga prieš
Žygimantas Kučas, Kučas stoja prie baudų metimų linijos. Šiandien beje teisėjauja Tomas Jasevičius, Martynas Gudas, Gvidas Gedvilas, rungtynių komisaras yra Robertas Bukauskis. Ir Žygimantas Kučas. Pataiko pirmąją baudą, tačiau antroji skrieja pro šalį. 10-10 rezultatas yra lygus. 4 minutės 48 sekundės lieka iki pirmojo kelinuko pabaigos. Paulius Malašauskas, beje, po rungtynių su Pasvalio pieno žvaigždžių komanda. Tiesiog Etas Nickus sakė, jog vienintelis būtent Paulius Malašauskas sužaidė taip, kaip jis ir gali. Pagal savo galimybę ribas, visi kiti krepšininkai ne. Na, o po rungtynių su Tony Bet komanda, Edas Nickus sakė, jog tas krepšininkas, kuris žaidė gerai, tai buvo Tomas Urbonas. Ir Žygimantas Kučas irgi rungtynavo pagal savo galimybių ribas. Perimtas kamuolys ir Darius Pakamanis perdavimas į kraštą. Čia Rokas Giedraitis, jo metimas iš trijų taškų zonos ir pataiko Rokas dabar. 13-12, štai toks rezultatas, 4 minutės ir 4 sekundės iki pirmojo kelinuko pabaigos. Žygimantas Kučas, jo prasiveržimas ir pražanga. Pražanga 14 numeriui, Deividui Makliūrui. Jam tai yra pirmoji pražanga, kol kas 3 komandinės pražangos gavo Šiauliai. Žiūrint į LSU atleto komandą, kol kas pražangų neturi. Šie ekipo šiame kelinuke, o Žygimantas Kučas nepataiko dabar baudos metimo. Ne pirmąjį kartą šiandien. Šiaip Žygimantas Kučas Lietuvos krepšinio lygoje baudas meta 81% taiklumu, taigi galima sakyti, kad tikrai gana taikliai. Šiandien pataikė kol kas tik tais 2 iš 4. Darius Pakamanis prie 3 taškų zonos. Vytautas Šulskis ir meta iš toli dabar Šulskis, jo metimas yra taiklus. Vytautas Šulskis pelno 7 tašką savo komandai, iš viso 16 yra surinkę Šiauliai. Taigi Vytautas Šulskis bando temti savo komandą į priekį. Arūnas Akalauskas, čia Tomas Urbonas, perdavimas prie 3 taškų zonos. Ir netaiklus šį kartą Arūnas Akalauskas, na ir dabar puikiai matėme tai, ką tiesiog prieš rungtynes ir minėjo. Gediminas Petrauskas, sakydamas, kad šiandien mūsų akcentai yra 2 ir jie yra pagrindiniai, tiesiog svarbiausi. Sulaikyti varžovų tritaškius metimus ir taip pat Toma Urbana. Na ir kalbėdamas apie varžovus, būtent tai ir sakė, kad varžovai pasižymė tritaškininkais. Na ir taip pat Tomas Urbanas yra krepšininkas, kurį reikia sulaikyti. Kristoperis Kuperis prie baudų metimų linijos, jo pirmoji bauda taikli. Trečiasis Kristoperio Kuperio taškas. Galko 7 yra surinkęs Vytautas Šulskis. O Kristoperis Kuperis dabar pelno 4 tašką ir keitimo Šiaulių komandoje. Vietoje būtent Kristoperio Kuperio aikštėje pasirodo Julius Jucikas. 5 krepšininkai Šiaulių komandoje šiandien yra pelnę taškus. Kristoperis Kuperis yra vienas tokių. Dabar galimybė ir Juliui Jucikui, kuris pasirodė aikštėje. O LSU atleto komandoje Taurantas Tamašiūnas vis dėlto pasirodė aikštėje. Nors buvo kalbėta, kad galbūt jis šiandien ir nerungtyniaus. Taip kalbėjo Dasnickus, kalbėjo, kad tik 7 krepšininkai yra pasiruošę. Deividas Makliūras pataiko dabar iš 3 taškų zonos. Ir minutės per trūkėlės, prašo Edas Nickus. Top sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio ir galius numeris 1. Top sport lažybos. m.topsport.lt
2 minutės 55 sekundės lieka iki pirmojo kėlinuko pabaigos, 21-13. Toks rezultatas yra ir po minutės pertraukėlę jau išnaudojo tiek vienas, tiek kitas treneris, o čia pirmąjį kartą aikštėje pasirodo dabar jau Aurimas Birgelis. Jis keičia 9 numerį, Arūnas Sakalauską. Arūnas Sakalauskas išbėgo į aikštę po minutės pertraukėlės, na ir Patadas Nickus susigražino jį ant atsarginių žaidėjų suolą ir Patado jie dar davė pylos. Šiandien minučių pertraukėlių metu Šiaulių arenoje šokėjų nėra, na, kaip ir įprasta šiame sezone tiesiog su, galima sakyti, žemesnėse pozicijose Lietuvos krepšinio lygoje esančiomis komandomis šokėjų nėra. Na ir kaip buvo parašyta viename Šiaulių dienraštyje, tiesiog varžovai įveikti ir be šokėjų buvo po vienerių rungtynių tokia antraštė. Tomas Urbonas pelno taškus 21-15. Ir Darius Pakamanis prie trijų taškų zonos, čia Julius Jucikas. Modestas Kumpys taip pat pasirodė aikštėje. Julius Jucikas prieš jį, dabar Tomas Urbonas ir Julius Jucikas įveikia varžovo gynybą, pasinaudodamas dabar savo galbūt tvirtesnių kūnų. Nesakau, kad Tomas Urbonas irgi nėra tvirtas vyras, tačiau tikrai Julius Jucikas iš pažiūros jėgos atrodo turi daugiau. Tačiau ūgio pranašumą turi būtent Tomas Urbonas, kuris su kamuoliu. Julius Jucikas apsigina nuo savo varžovo atakas, Rokas Giedraitis ir užmina šoninę liniją. Rokas 4 pražangas jau turi Šiaulė, LSU atletas prasižengęs tik tais vieną kartą. Ir dabar Tomas Urbonas yra keičiamas vietoje jo aikštėje Šarūnas Beniušis. Na ir kol kas iš tų krepšininkų, kurie šiandien nepasirodė aikštėje, atrodo, kad apskritai dabar jau lieka tik tais vienintelis Laimonas Mikšys. Visi kiti 8 krepšininkai LSU atleto komandoje rungtyniauja. Šiaulių ekipoje, žinoma, yra šiek tiek kitaip. Arūnas Sajavičius nerungtyniauja šiandien, Ignas Ramašauskas taip pat. O visi kiti irgi jau žaidžia. 10 krepšininkų dabar liko Šiaulių komandoje, kai išvyko Justinas Oleknavičius. Na, kiek teko girdėti, būtent šiauliečiai ieško tokio krepšininko, kuris galėtų pataikyti iš trijų taškų zonos, galėtų būti veržlus, tokio, kaip buvo Jetsonas Dillardas, kuris išvyko gydytis traumą į Jungtinės Amerikos valstijas. Galbūt trauma nelabai galima pasakyti, tiesiog nugaros skausmus išvaržą lyg ir yra Jetsonui Dillardui. Ir šis krepšininkas neatstovo Šiaulių komandai tol, kol neįsigydys traumas. 25-15 rezultatas jau yra toks. Derekas Nydgimas grįžta į aikštę, keisdamas Darių Pakamanį. Ir minutė ir 3 sekundės iki pirmojo kelinuko pabaigos. Šiauliečiai galima sakyti, kad triuškina savo varžovus tiesiog šioje sezono stadijoje. Paskutinės rungtynės tik tais buvo sunkesnės su Panevėžio Lietkabelio komandoje, plus komanda plus 12 ir taip pat su Atirau Barsi plus 9. Čia Julius Jucikas maginasi dabar, pelnydamas taškus, o prieš tai pergalė prieš Alytaus Dzūkijos komandą 90-55 savo aikštėje, po to prieš Utenos Juventus ekipos svečiuose 91-64. Draugiškos rungtynės prieš Jonišką Delikates 83-60 svečiuose laimėta. Ir tai buvo dar prieš, ir tai buvo jau po švenčio, prieš šventes buvo pergalė prieš Barsai komandą 79-66. Na, dar prieš tai jau buvo sudėtingesnė pergalė prieš Pieno žvaigždžių komandą 76-74. Vidmantas Ragauskis pelnė 2 taškus ir dabar galimybė pelnyti tašką nuo baudų metimų linijos ir tai padaro dabar Vidmantas Ragauskis 27-18. Lieka paskutinės 20 sekundžių šiame kelinuke. Ir Derekas Nydgiamas su kamuoliu. Irgi krepšininkas, kuris tikrai puikiai vadovauja savo komandai šiame sezone. Derekas Nydgiamas ir čia pažįsta dvigubo varimo taisyklė. 27-18 ir 6 sekundės lieka iki šio kelinuko pabaigos. Aurimas Birgelis
Pereina greitai varžovo aikštės pusę, čia perdavimas ir graži ataka, puikiai dabar pabaigė šį kelinuką. LSU atletas Šarūnas Beniušis pelno taškus, taigi 27-20 po pirmojo kelinuko. Top Sport lažybos m.topsport.lt. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Top Sport lažybos – m.topsport.lt. Netrukus antrasis rungtynių ketvirtis, 27-20. Rezultatas yra toks. Na ir kol kas, šiame sezone abi komandos žaidė du kartus. Ir pirmoji dvikova buvo apskritai, atrodo, pirmoji Lietuvos krepšinio lygoje abiejoms komandoms 91-74. Iškovojo pergalę tuomet spalio 5-ąją dieną Šiauliai, svečiuose Garliavoje ir tuomet 18 taškų nugalėtojams pelnė Derekas Nilgiamas, atkovojęs 5 kamuolius, atlikęs 7 rezultatyvus perdavimus. 12 taškų pridėjo Darius Pakamanis, 11 Vytautas Šulskis, atkovojęs 5 kamuolius ir po 10 taškų surinko Julius Jucikas bei Kristoperis Kuperis. O LSU atleto komandoje išsiskyrė 23 taškus pelnęs Vidmantas Ragauskis. 10 taškų surinko Žygimantas Kučias, atkovojęs 5 kamuolius. O tai tarp antrosiose rungtynėse 83-79 pergalė buvo iškovota Šiaulių Garliavoje, tai buvo lapkričio 29 diena. Ir Šiaulius į pergalę tuomet vedė Jetsonas Dillardas, čia 2 taškus į pražangą, dabar pelno Rokas Gudraitis. Taigi Jetsonas Dillardas pelnė 18 taškų, atkovojo 11 kamuolių, 16 taškų pridėjo Kristoperis Kuperis, 10 atkovotų kamuolių, 12 taškų pelnė Darius Pakamanis, 6 rezultatyvus perdamai, 5 atkovoti kamuoliai ir 11 taškų Dereko Nydlimo sąskaitoje buvo tuomet 5 rezultatyvus perdavimai. O Šiauliai nesulaikė tuomet Šarūno Vingelio, 28 taškai, 5 perimti kamuoliai, 5 rezultatyvus perdavimai, 21 tašką surinko Vidmantas Ragauskis. Atkovojęs 8 kamuolius ir išprovokavęs 6 varžovų pražangas. Čia dabar pražanga Juliui Jucikui, tiesiog nustumė Aurimo Birgelį. Na ir kaip kalbėjo, prieš rungtynes Edas Nickus tiesiog negalima kažko tikėtis iš Aurimo Birgelio, kuris po tokių operacijų, po traumų negali žaisti taip, kaip viskas būtų tarsi nieko nebuvę. Aurimas Birgelis beje rungtynėvęs ir Šiaulių komandoje tiesa labai trumpai. Taigi galima sakyti, kad jo sugrįžimas, ne tik Laimono Mikščio sugrįžimas į Šiaulius. Tiesa, Laimonas Mikščio į Šiaulių komandoje nėra rungtynėvęs. O čia dabar keitimas LSU atleto komandoje. Arūnas Sakalauskas keičia 12 numerį. Žygimantas Kučia. Ir Arūnas Sakalauskas, žinoma, nerungtyniaus priekinėje linijoje. Priekinės linijos krepšininkų aliks dabar, žinoma, Šarūnas Beniušis ir greičiausiai Vidmantas Ragauskis žais sunkiuoju krašto polėjai. Perdamas į kraštą dabar Modestui Kumpiu ir Kumpys pataiko iš 3 taškų zonos. Atrodo, kad bandė aikštės gynybą panaudoti LSU atletas ir sėkmingai perdamais dabar ją išdraskė Šiaulė ir po to Modestas Kumpys pataikė iš labai toli. Na, negalima sakyti, kad iš labai toli, tiesiog iš toli. 3 taškai yra jam įrašyti ir tai buvo Modestui Kumpiui pirmieji. 3 taškai, jau 15 taškų skirio komandas. Na, kaip ir minėjau, komentuodamas Pasvalio pieno žvaigždžių rungtynės. Kai Pasvalio pieno žvaigždės rungtyniauja pastaruoju metu, rungtynės dažniausiai būna neįdomas. Apie Šiaulius galima pasakyti irgi tą patį. Na, bent jau dažnai tai būna. Čia koks blokas, Rokas Gedraitis. Blokuoja dabar varžovo metimą. Nupūsdamas tiesiog kamuolį vos ne į tribunas.
35. 20. Darius Pakamanis, jo perdavimas atgal ir tikrai graži ataka. Darius Pakamanis rezultatyvus perdavimas. Kristoferis Kuperis pelno taškus. Trisdešimt septynios minutės 41 sekundė iki antrojo kelinuko pabaigos. Rokas Gidraitis blokavęs varžovų metimą. Tarsi, kaip sakė mūsų operatorius, irgi tokį bloką yra išrašęs. O čia Darius Pakamanis, jo perdavimas į kraštą. Modestas Kumpys, Deividas Makliūras, perimtas kamuolys ir aikštės viduryje dabar. Pražanga prieš Taurantą Tamošiūną. Vytautas Šulskis nubaustas nesportinę pražangą. Darius Pakamanis irgi buvo gavęs nesportinę pražangą šiandien. Ir dabar jau ir Vytautas Šulskis yra nubaustas. O Taurantas Tamošiūnas prie baudų metimų linijos. Ir pelna pirmosius taškus. Pataiko nabaudų metimų linijos Taurantas Tamošiūnas. Ir Paulius Malašauskas. Čia Vidmantas Ragauskis, 2.14 numeriu dvikovo ir šį kartą laimėja krepšininkas vilkintis žaliais. Marškinėlis Deividui Makliūrai, pražanga yra ir tai jau trečioji Deividui. Dvi pražangas turi Vytautas Šulskis. Ir ketvirtoji komandinė Šiauliams LSU atletas kol kas turi tik tais dvi pražangas šiame kelinuke. Pirmajame padarė tik tais vieną pražangą ir kol kas iš viso yra trys. LSU atleto krepšininkų sąskaitoje. O Šiauliams dabar pavyksta apsiginti. Darius Pakamanis. Ir Drokas Gidraitis. Jo metimas iš trijų taškų zonos šį kartą netaiklus. Ir Kristoferis Kuperis. Jo, vėl sėkmingas žaidimas. Kristoferio Kuperio sąskaitoje yra 8 taškai dabar po šių dviejų taškų. 39-22. Ir prie baudų metimų linijos Kristoferis Kuperis. Ir nepataiko. Nuo baudų metimų linijos Kristoferis Kuperis. 39-22. 6:50 iki antrojo kelinuko pabaigos. Aurimas Birgelis, 8 sekundės lieka iki atakai skirto laiko finišo. Čia tolimas metimas ir pataiko dabar Taurantas Tamošiūnas. Ir Taurantas Tamošiūnas jau pelno 5 tašką. Žinant tai, kad šis krepšininkas neseniai išsigydęs traumą, čia Kristoferis Kuperis. Dėjimas iš viršaus. Na, ko gero, taip mūsų operatorius neįdėtų iš viršaus. Aurimas Birgelis. Perdavimas tiesiai į užribį. Dabar dar viena klaida. Darius Pakamanis keičiamas dabar ir Derekas Nydjamas. Kol kas Dereko Nydjamo sąskaitoje yra 2 taškai, o Darius Pakamanis irgi yra pelnęs 2. Ši klaida LSU atleto komandai buvo 7. Šiauliai yra suklydę 4 kartus. Kristoferis Kuperis, dar vienas dėjimas iš viršaus. Nesustabdo Kristoferio Kuperio pastaruoju metu. LSU atleto krepšininkai ir Kuperis pelno 12 tašką. Jis apskritai yra pirmasis krepšininkas, kuris žengia į 2-ženklę taškų zoną. Niekas daugiau tiek taškų nėra surinkę, žiūrint ir į Šiaulių komandą, ir į LSU atletą. Čia dar viena klaida eilinė dabar jau LSU atleto žaidime. Tarsi viskas lysta iš rankų ir kamuolys tarsi karšta bulvė dabar yra LSU atleto komandos žaidime.
Rokas Giedraitis. Kristoferis Kuperis. Jo metimas netaiklus ir atkovoja kamuolį Modestas Kumpys. Dar vienas dėjimas iš viršaus ir minutės per trūkėlę. Nebeleidžia daugiau Edas Nickus, tiesiog varžovams mindžiuoti jo komandos. Minutės per trūkėlę. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Pirmasis kėlinukas dar buvo neblogas LSU atleto komandai, kurį pralaimėjo šį ekipą rezultatų 20-27, tačiau antrasis ketvirtis kol kas apskritai yra labai nesėkmingas, 5-18 yra toks. Šio kėlinuko rezultatas čia nepavyksta dabar perimti kamuolio Rokui Giedraičiui. Vidmantas Ragauskis prie 3 taškų zonos. Neperdavimas į kraštą, Taurantas Tamošiūnas ir dar viena pražanga. Pražanga šį kart Rokui Giedraičiui berods. Jam tai yra pirmoji pražanga ir penktoji komandinė sužaidus lygiai 5 minutės šiame kėlinuke. Ir Taurantas Tamošiūnas prie baudų metimų linijos. Pirmasis metimas netaiklus, 5 taškai kol kas yra jo sąskaitoje. Ir pakankamai daug rungtyniauja, žinant tai, kad tai yra pirmasis rungtynės išsigydžius traumą. Jau 8 minutės. Taurantas Tamošiūnas žaidžia šiandien. Modestas Kumpys, Kristoferis Kuperis ir nepataiko dabar Kupas iš pokrepčio. 12 taškų kol kas yra jo sąskaitoje. Jis rezultatyviausia Šiaulių komandoje. 8 taškus surinkęs Julius Jucikas. 7 Vytautas Šulskis. Na ir 6 Rokas Giedraitis. Dar vienas blokas, Vytauto Šulskis blokuoja ne pirmą kartą Vidmantos Ragauskio metimo. Tarsi dežavų dabar buvo, nes irgi toje lyg ir visiškai toje pačioje vietoje blokavo dar pirmajame kelinuke. Vytautas Šulskis varžovo metimo, na, tačiau šį kartą viskas gerai. Baigėsi LSU atleto komandai, pavyko pataikyti iš 3 taškų zonos. Dabar atsirūnui Sokolauskui, kuris pelnė 5 taško, 45-29. Malašauskas į kraštą ir čia Rūnas Sokolauskas bando įmesti kamuolį dabar į baudos aikštelę savo komandos draugui. To padaryti nepavyksta. O čia du keitimai iš karto Šiaulių komandoje, Rokas Giedraitis ir Kristoferis Kuperis sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo, vietoje jų aikštoje Ignas Ramašauskas ir Darius Pakamanis. Ramašauskas dabar pirmąjį kartą pasirodo aikštėje, taigi vienintelis kol kas Šiaulių gretose nerungtyniavęs yra Arūnas Sajavičius. Visi kiti krepšininkai dabar jau aikštėje yra bent jau trumpai pabuvoję. Arūnas Sakalauskas, dar vienas jo tolimas metimas netaiklus. Ramašauskas atkovoja pirmąjį kamuolį. Ir Vytauto Šulskis. Jo tolimas metimas netaiklus. Atkovoja kamuolį dabar LSU atletas ir Paulius Malašauskas. Į kraštą Žygimantas Kučas tolimais metimais savo atakas ir toliau bando grįžti LSU atletas. Šiandien tritaškių kol kas metė 9, panašu, kad taip, ir pataikė lyg ir tik tais 2. Dar vienas metimas ir netaiklus. To atkavoja kamuolį LSU atletas. Stragauskis.
Paulius Malašauskas, 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Čia Žygimantas Kučas, perdimas atgal, Malašauskas lenda į baudos aikštelę, vėl Vidmantas Ragauskas, šį kartą bloko jau toje vietoje nėra. Nes tiesiog, ne Vytauto Šumskis buvo greta varžovo, šį kartą Darius Pakamanis ir netaiklus Vidmantas Ragauskio metimas. Pritaškių šiandien daug išmeta LSU atleto komanda, galbūt tiesiog taip, kaip jie ir yra būdinga. Dar viena pražanga. Pražanga prieš Igno Ramašauską, dabar berods. Ramašauskas tos prie baudų metimų linijos. Sragauskui tai yra antroji pražanga, kol kas vienintelis krepšininkas gavęs dvi pražangas LSU atleto komandoje, tačiau tai yra jau ketvirtoji komandinė pražanga. Nesirinko pražangų Kauno rajono krepšininkai, dabar jau atrodo, kad pradėjo rinktis. Ir prie baudų metimų linijos Ramašauskas. 2-3 taškai iš 13, tokia yra LSU atleto statistika, 8-2 taškai iš 19, Šiauliai iš tolimos distancijos pataikė 4 metimus, iš viso metė 6 ir baudos šiandien yra 3 iš 4, 2 taškai 15 iš 28, LSU atletas metė 11 baudų ir pataikė 7, Ignas Ramašauskas pilno pirmąjį tašką Šiauliams. Šiuose rungtynėse turiuomenyje pirmąjį tašką į savo kraitį įsirašo ir prie Šiaulių tų turėtų 45 taškų, dabar prideda pirmąjį kartą taškus nuo savęs 46-29. Ir čia puikus reidas, 2 taškai su pražanga, Derekas Neigiamas nesulaukia varžovų dabar jokių barikadų ir įveikia labai lengvai varžovų tvirtovę. Arūnas Ajavičius pasirodys aikštėje irgi. Dar pirmoje rungtynių pusėje 48-29. Marijus Tinas Oraknavičius tikrai gerai sužaidė tas pirmasis rungtynės regioninėje krepšinio lygoje. Smaginosi tuomet, berods 25 taškų surinko jis. Ir pataikymas taip pat buvo geras. Ir prieš rungtynės paklausiau, kad tiesiog tas, galima sakyti, žingsnis atgal nemažas iš Lietuvos krepšinio lygo ir regioninė krepšinio lygo. Na ir kaip sakė Gediminas Petrauskas, tiesiog jį paskolinome ten. Čia Ignas Ramašauskas, dar vienas blokas. Kiek blokų šiandien daug iš Šiaulių pusės. Na ir Gediminas Petrauskas sakė, kad tiesiog norėjome, kad jis būtų netoli. Nesakau, kad nacionalinėje krepšinio lygoje būtų žaidęs mažai. Manau, kad tikrai būtų rungtynevęs, tiesiog neturėjome kur jo paskolinti, nes komandas jau yra susikomplektavusios. Na, o čia Kuršėnai šalia Šiaulių viskas yra gerai. Per 29 minutės 30 taškų pelnė Justinas Oleknavičius, atkovoja 5 kamuolius. Ir pataikymas 7-2 taškai iš 9, 4-3 taškai iš 8 ir 4 baudos iš 5. Tokios pirmosios rungtynės Kuršėnų grafų baldų. Granultos grafų baldų komandoje. Dabar tai ekipa vadinasi taip ir 98-64 pergalė prieš Neringos ekipo iškovojo Kuršėnų komanda. 16 sekundžių ketakai skirto laiko pabaigos, dar turėtų likti laiko ir Šiauliams. Tolimas metimas, Malašauskas pataiko iš toli. Ir Malašauskas dabar pelno savo komandai 8 tašką. 35 iš viso yra LSU atleto sąskaitoje. 51-35. Tikrai daug taškų pelnė pirmoji rungtynių pusėje Šiauliai. Praleido irgi negalima sakyti, kad mažai. Pirmajame kelinukė 20, antrajame 15. Čia dar viena klaida, kurią padaro Šiauliai. Ir Aurimas Birgelis iš labai toli. Metimas netaiklus. Taigi 51-35 rezultatas būtent toks. Ir grįšime po ilgosios pertraukos čia į Šiaulių areną ir žiūrėsime, kaip viskas vyks antrojo rungtynių pusėje. Sveiki sugrįžę į Šiaulių areną, čia Lietuvos krepšinio lygos rungtynės Šiauliai, Kauno rajono LSU atletas arba kitaip Lietuvos sporto universiteto atleto komanda. Ir kol kas po 20 žaidimo minučių, tai yra po 2 kėlinukų, 51-35. Rezultatas yra toks ir pirmauja aikštės šeimininkai, kurie
žengia į trečiąjį kėlinuką tokio penketuku. Darius Pakamanis, Derekas Neigiamas, Kristoperis Kuperis, Deividas Makliūras ir Vytautas Šulskis. LSU atleto penketukas, kuris gana ilgokai užsibūna dabar prie Edo Nickaus. Ne, Edas Nickus tikrai kalbus treneris turi ką pasakyti savo komandai. Jo labiau, kad ir dabar rezultatas yra neigiamas LSU atleto komandai. Taigi Arūnas Sakalauskas, Paulius Malašauskas, Tomas Urbanas, Vidmantas Ragauskis ir Žygimantas Kučias. Tokiu penketuku rungtyniaus LSU atleto komanda. Antrojoje rungtynių pusėje, bent jau kol kas toje trečiojo kėlinuko pradžioje. Ir kalbant apie statistiką per pirmosius du kėlinius, pagrindinė, žinoma, yra 51-35, kuri ir galima sakyti, kad lems šiandien nugalėtoje ir tą komandą, kuri iškovos pergalę. Tačiau žiūrint į kitus faktorius, visų pirma, bent jau man, kas į akis krenta, tai blokai šiandien 5-0. Du kartus varžovų metimus blokavo Vytautas Šulskis ir abu kartus Vidmantas Ragauskio metimą, kuris metė iš trijų taškų zonos ir beveik iš tos pačios vietos. Julius Jucikas blokavo vieną metimą, Ignas Ramašauskas taip pat vieną, na ir fantastišką bloką atliko Rokas Gedraitis. Taip pat dar vienas dalykas, kuris iš karto krinta į akis, tai yra naudingumo koeficientas 67 naudingumo balus turi Šiauliai, LSU atletas turi 26 ir 13 naudingumo balų yra Kristoperio Kuperio sąskaitoje, 12 Juliaus Juciko, Darius Pakamanis dabar pelno taškus. Taip pat rezultatyvus perdavimai yra Šiaulių pusėje, 4 rezultatyvus perdavimus jau atliko Darius Pakamanis, iš viso 9 yra Šiaulių sąskaitoje, kai LSU atletas atliko 5. Ir dar šiauliečiai gerokai taikliau metai iš visų distancijų, iš ten, kur už taiklų metimą duodamas vienas taškas, tai yra nuo baudų metimų linijos, pataikė 5 metimus iš 7, tai yra 71%. Varžovai įmetė 7 iš 11, tai yra 64%. Ir kalbant apie dvitaškius, 17 iš 30, tiek įmetė Šiauliai, 57%. LSU atletas pataikė 8 iš 20, 40%. Na ir tritaškį po 4 įmetė abi komandos, tačiau LSU atletas metė 10 tritaškių daugiau, tai yra 16, kai Šiauliai iš toli atakavo 6 kartus. Rezultatyviausiai krepšininkai abiejose komandose Šiauliai kol kas 12 taškų yra pelnęs Kristoperis Kuperis, 9 surinkęs Vytautas Šulskis, 8 Julius Jucikas, 7 Derekas Neigiamas, 6 Rokas Gedraitis. Na ir 5 dar pridėjęs Modestas Kumpys, LSU atleto komandoje kol kas išsiskiria 8 taškus pelnęs Paulius Malašauskas, 7 taškai Žygimantas Kučio sąskaito, 8 taip pat taškus surinko ir Arūnas Sakalauskas, 6 taškus pridėjo Taurantas Tamošiūnas, 5 Vidmantas Ragauskis, tai yra rezultatyviausiai krepšininkai abiejose ekipuose. Na ir kol kas Šiauliai vieną pražangą dabar turi, kurią ką tik gavo šiame kelinuke, LSU atletas nėra prasižengęs. Ir pagal pražangas ir toje pavojingoje riboje, kas yra atsidūrė, tai visų pirma Deividas Makliūras, kuris yra susirinkęs 3 pražangas gana greitai. Vytautas Šulskis yra gavęs dabar jau irgi 3 pražangas. Na, daugiau kiti krepšininkai Šiaulių komandai yra prasižengę po vieną kartą, arba apskritai pražangų neturi. LSU atleto komandoje po 2 pražangas turi Skučas ir Sragauskis. Kiti vėlgi krepšininkai pražangų neturi, arba yra gavę po vieną pražangą. Arūnas Sakalauskas pataiko iš trijų taškų zonos ir tampa pirmuoju krepšininko LSU atleto ekipoje, kuris yra surinkęs 2-ženklių taškų skaičių. Dabar jo sąskaitoje yra 11 taškų. Deividas Makliūras, jo metimas iš toli ir pataiko dabar Deividas Makliūras. 58-43 Makliūras pelno 6-ąjį tašką savo komandai. Kėlinukų rezultatai šiandien yra tokie: pirmasis 27-20, antrasis 24-15. Deividas Makliūras, jo perdamas Vytautui Šulskiui, Šulskis į baudos aikštelę, Derekas Neigiamas, čia metimas iš toli netaiklus, Kristoperis Kuperis kamuolį atkovoja. Tikrai naudingos, galima sakyti, kad Kristoperio Kuperio rungtynės. 13 naudingumo balų per pirmosius du kėlinius, buvo surinkęs jis 12, Julius Jucikas. Darius Pakamanis gražina kamuolį žaidimą, Deividas Makliūras.
Kristoperis Kuperis šį kart kamuolį praranda. Ir greita lasų atleto ataka, Rūno Sakalauskas blokas dabar. Darius Pakamanis blokuoja varžovo metimą, tačiau jau tuomet, kai kamuolys leidus į krepšį. Taigi taškai yra įskaityti 13-asis Arūno Sakalausko taškas, 45-asis LSU atleto taškas. Šį kart jau ne taip gynyba dominuoja, galima sakyti, kaip buvo rungtynėse su Panevėžio Lietkabelio komanda. Kai ir buvo pelnyti vos 50 taškų iš Šiaulių krepšį. Ir tuomet dar paskutinėmis minutėmis, atrodo paskutinėmis sekundėmis, tai yra pataikę Lietkabelio krepšininkai ir pelnė tą 50-ąjį tašką. Sakalauskas 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos, perdavimas į kraštą, čia Sragauskis ir dar vienas tolimas metimas. Tritaškiai atsirišo, galima sakyti, LSU atleto komandai. Ir dabar jau tolimi metimai. Statistika yra tokia, 7 iš 20. Tris tolimus metimus pataikė po pertraukos jau LSU atletas. Šiauliai yra įmetę 5 metimus iš 8. Derekui Nydgemui dabar perdavimas ir nauja žinoma atakai skirtas laikas. Ir 15 sekundžių iki atakai skirto laiko finišo. Ne tik Rokas Gedraitis, tačiau ir Julius Jucikas rengiasi pasirodyti aikštėje, o čia Derekas Nydgemas pelno 2 taškus su varžovo prašanga. 9-asis Dereko Nydgemo taškas, Paulius Malašauskas prasižengė pirmąjį kartą. Vieną pražangą turi ir Šiauliai. Kristoperis Kuperis ir Deividas Makliūras keičiami. Na dabar tokių galima sakyti žemesnių penketokų rungtyniaus Šiaulių krepšininkai. Sunkiojo krašto polioje pozicijoje bus Vytautas Šulskis, vidurio polioje jų žais Julius Jucikas. 5 minutės ir 25 sekundės iki trečiojo kelinuko pabaigos plus 12 Šiauliams. Didžiausias pranašumas beje buvo 22 taškai, kurio pirmavo Šiaulė, didžiausias spurto Šiaulių buvo 10-0, 37-20, tuomet rezultatas tapo. Na, o didžiausių pranašumų LSU atletas pirmavo 3 taškais. Šiandien didžiausias spurtas buvo 6-0. 51-32, tuomet čia blokas ir Žygimantas Kučas bloko autorius. Lygus rezultatas šiandien buvo 3 kartus, taip po pirmaujantį komandą keitėsi 4. Dar viena pražanga. Ir tai yra Vytautui Šurskui. Tai yra ketvirtoji pražanga Vytui ir minutės pertraukėlės prašo Gediminas Petrauskas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Šio kelinuko rezultatas yra 9-13, jį pralaimė Šiauliai, na ir dabar spurtas pastarojai atkarpoje irgi yra 6-1, berods, būtent tiek pralaimė Šiauliai pastarojai atkarpą. Na ir matau, kad 48 buvo, bet čia jau, žinoma, tas rezultatas jau galima sakyti
po to spurto. Po to ir Šiauliai dar pelnė taškus. Čia Derekas Nydgimas. 4 minutės ir 25 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos, o Darius Plakamanis pataiko iš toli. Po minutės pertraukėlės vėl sėkmingas Šiaulių žaidimas. Taip pat buvo ir pirmojo rungtynių pusėje. Na ir Gediminas Petrauskas beje yra dirbęs kartu su Edu Nickumi. Edas Nickus buvo vyriausiasis LKK atleto treneris dar prieš tikrai kelerius sezonus. Ir po to išvykus Edu Nickui tapo vyriausiojo treneriu Gediminas Petrauskas. Dar labai jaunas treneris buvo tuomet. Nors ir dabar yra vienas jauniausių, berods netgi jauniausias Lietuvos krepšinio lygos treneris. Tačiau jau yra treniravęs ir Palangos komandą, taip pat ir Kėdainių ekipą. O dabar jau antrąjį sezoną ir Šiaulius. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos užmina šoninė linija dabar LSU atletas. Šiuo atveju tai atrodo yra Vidmantas Ragauskis ir Žygimantas Kučas keičia 14 numerį, tai yra būtent tą patį Vidmantas Ragauskį. 63-48, 15 taškų skiria komandas. Ir Derekas Nydgimas. Rokas Gedraitis bando atsidengti. Dabar jau Rokas Gedraitis prie 3 taškų zonos, prasiveržimas, sudėtingas metimas ir pražanga tiesiog vienam varžovu, nors kaip sako grepšininkai, dabar jau buvo kažkas panašu, kad įlipsi medį. Rokas Gedraitis, tačiau du varžovai buvo greta ir vienas jų prasižengė. Tai yra Žygimantas Kučas, jam tai yra trečioji pražanga. LSU atleto komandoje dar tik nei vienas krepšininkas nėra prasižengę šiandien. Ir Rokas Gedraitis pelno 8 tašką savo komandai, 65-48, 3 minutės 30 sekundžių iki trečiojo kelinuko pabaigos. Aurimas Birgelis 10 sekundžių iki atakai skirto laiko finišo ir čia nuo Šiaulių krepšininkų kamuolys palieka aikštę. Ir kalbėdamas prieš rungtynes, beje, Gediminas Petrauskas apie tai, ar ši dvikova bus principinė, sakė, kad ne, tiesiog dažnai pamirštame tokius dalykus ir tiesiog reikia žaisti. O čia dar vienas blokas, Modestas Kumpys. Na ir dabar Modestas Kumpys nublokavo varžovo metimą ir po to jau eina tarsi viską šiuose rungtynėse padaręs. 65-48. Ir Derekas Nydgimas. Darius Pakamanis, Rokas Gedraitis, čia perdamas jau jam bėgančiam link krepšio. Modestas Kumpys, Julius Jucikas. Tokiu penketuku žaidžia Šiauliai, tuo tarpu LSU atleto komanda yra Tomas Urbonas. Taip pat Vidmantas Ragauskis, Aurimas Birgelis, Taurantas Tamošiūnas ir Arūnas Sakalauskas. Darius Pakamanis, jo sudėtingas metimas ir pataiko Darius dabar. 67-48. Operatoriui net ašarą ištryško. Taurantas Tamošiūnas. Aurimas Birgelis. 13 sekundžių ketakai skirto laiko pabaigos. Tomas Urbonas. Tolimas metimas ir grubi pražanga dabar prieš Aurimą Birgelį. Pražangos autorius Derekas Nydgimas. Jam tai yra antroji pražanga. Ketvirtoji komandinė Šiaulių pražanga ir keitimas dabar aikštės šeimininkų ekipoje. Darius Pakamanis sėdosi pailsėti, Deividas Makliūras grįžta į aikštę. 6 taškai Makliūro sąskaitoje, 9 yra pelnęs Darius Pakamanis. 12 daugiausiai yra surinkę Šiaulių komandoje Kristoperis Kuperis. Ir pataiko nabaudų metimų linijos Aurimas Birgelis. Šiandien jo sąskaitoje dabar jau tik pirmasis taškas. Dabar jau 2 taškai jo sąskaitoje. Yeah.
Ir Julius Jucikas. Ir toliau renka taškus, nepaisant to, kad šiandien neįtin daug rungtyniauja. Tačiau, kaip pasirodo, iš tai žaidžia tikrai sėkmingai. Kol kas 8 minutės yra jo sąskaita, jeigu galima pasakyti taip, 8 minutės rungtyniavo. Pražanga prieš Roką Giedraitį. Ir Rokas stos prie baudų metimų linijos. Šiandien kol kas jo sąskaita 8 taškai. Ir Birgeliu. Tai yra pirmoji pražanga, ketvirtoji LSU atleto komandinė pražanga šiame kelinuke. Ir Rokas. Kol kas šiandien nuo baudų metimų linijos buvo pataikęs visas 3 baudas. Dabar prameta 69-50. Aurimas Birgelis, Vidmantas Ragauskis, Birgelis prie 3 taškų zonos, perdimas atgal ir Tamošiūno metimas, jis yra taiklus. Ir Taurantas Tamošiūnas pelno 9 tašką dabar. 69-53. Modestas Kumpys, Julius Jucikas, baudos aikštelėje, pražanga prieš jį. 1.5 minutės lieka iki trečiojo kėlinuko pabaigos. Ir prie baudų metimų linijos dabar Julius Jucikas. Šarūnui Beniušiui pirmoji pražanga. Julius Jucikas mes baudas. Ir kol kas Juliaus sąskaitoje šiandien 10 taškų. 2 vidurio polėjai Šiaulių ekipoje yra surinkę 2-ženklių taškų skaičių, be Juliaus Jūciko tai yra padaręs ir Kristoferis Kuperis, kurio sąskaitoje yra 12 taškų. Arūnas Akalauskas, jo metimas iš toli ir pataiko dabar Arūnas. Jo sąskaitoje jau 16 taškų, be jo komanda surinko 40, iš viso 56 taškai LSU atleto sąskaitoje. O čia Deividas Makliūras prameta, atkovojo kamuolį dabar būtent Sakalauskas. Aurimas Birgelis, Vidmantas Ragauskis, Sakalauskas kerta į baudos aikštelę, perdavimo nesulaukė. Birgelis laisvas dabar buvo Beniušis, irgi perdavimo nėra, čia Ragauskis iš toli. Ir dar kartą tolimas metimas, tolimais metimais bando žaisti LSU atleto komanda. 10 iš 24, tokia yra LSU atleto statistika. 6 iš 9 pataikė. Iš Šiaulių Julius Jucikas pelno dar 2 taškus, Kumpiui rezultatyvus perdimas ir 0.5 minutės iki trečiojo kelinuko pabaigos. Aurimas Birgelis, Vidmantas Ragauskis. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Čia prasiveržimas, netaiklus metimas, Rokas Giedraitis, Modestas Kumpys, greita ataka, vėl Rokas Giedraitis ir dėjimas iš viršaus 74-59. Štai tokia šio kelinuko pabaiga, čia meta iš toli dar Taurantas Tamošiūnas, jo metimas netaiklus 74-59 po 3 kelinių. Sport lažybos. m.topsport.lt. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Modestas Kumpys, Darius Pakamanis, Deividas Makliūras, Julius Jucikas ir Rokas Giedraitis. Tokiu penketukų rungtyniaus Šiauliai ketvirtajame, kelinukė tiksliau jo pradžioje. Taurantas Tamošiūnas, Arūnas Sakalauskas, taip pat
Šarūnas Beniušis, Paulius Malašauskas ir Vidmantas Ragauskis. Toks yra LSU atleto penketukas. Komandos, kuri pralaimė 15 taškų skirtumų 59-74. Du kartus pralaimėjo Šiauliams šiame sezone, kaip ir minėjau, rezultatai yra 74-91 ir 79-83. Šiuose rungtynėse galima sakyti, kad tiesiog visą mačą dominuoja Šiauliai. Pirmauja ir 20 taškų, tai pavyksta sumažinti deficitą LSU atleto komandai. Jau tritaškiai smetimai. Šiandien Kauno rajono krepšininkai pelnė 30 taškų, o to tarpu 29 surinko iš kitur. Dvi taškai šiandien 9 iš 23, taigi mažiau metė ir pataikė šiandien dvi taškų nei tritaškių LSU atletas. 9 iš 23 dvi taškai, 10 iš 25 tritaškai, 11 baudų iš 16. Tokia yra statistika, žiūrint į LSU atletą. Šiauliai šiandien nepiknaudžiauja tolimais metimais, pataiko 60% metimų, nes metė 10 kartų ir metė 6 kartus, ir 2.24 iš 43. Baudas 8 iš 14. Deividas Makliūras, jo sąskaitė 8 taškai, 76-59. Toks rezultatas dega švieslintėje. Taurantas Tamošiūnas atmeta kamuolį atgal, Paulius Malašauskas meta iš toli ir netaikliai tai daro, čia nusistumiamas dabar. Julius Jucikas, Šarūnui Beniušiui pražanga. Šarūnui Beniušiui galima sakyti, kad tokia sėkminga yra ta arena. Pernai tapo Lietuvos krepšinio lygos oro karaliumi, būtent Šiaulių arenoje vykusioje Lietuvos krepšinio lygos žvaigždžių dienoje. Šį kartą Lietuvos krepšinio lygos žvaigždžių dienoje vyks Klaipėdos Švyturio arenoje. Priminsiu, kad jau galite rinkti abiejų komandų startinius penketukus. Šį kartą bus ne taip kaip pastaraisiais metais, ne Lietuviai legionieriai, šį kartą bus rytai vakarai. Julius Jucikas nepavyksta jam dabar atkovoti kamuolio, čia Deividas Makliūras labai lengvai perima kamuolį iš varžovų. Julius Jucikas, Rokas Gedraitis įkerta į baudos aikštelę, nesulaukia dabar perdamo iš komandos draugų. Darius Pakamanis, Juliu Jucikui, Jucikas nepelno taškų. Prieš rungtynes Edas Nickus kalbėjo, kad šiandien galima sakyti, kad turime 7 krepšininkus. Ne visko gali būti, kad jėgų pritrūks, tačiau kartais užtenka tiesiog ir 7 žaidėjų. Vidmantas Ragauskis dabar pataiko iš toli. Ir geras darbas ginantis šiandien yra svarbiausia. Ir tai ir taip pat atkovoti kamuoliai. Taip prieš rungtynes kalbėjo Edas Nickus. 76 praleisti taškai, tai tikrai yra daug. Vidmantas Ragauskis meta iš toli, šį kartą netaikliai. Beniušis kamuolį nusiima aukštai, dabar pašokęs. Ir atkovoti kamuoliai. 29-30 kovo dėl atšokusių kamuolių laimė LSU atletas. Ir Šiauliai šiandien, kaip ir minėjo Gediminas Petrauskas, bandys stabdyti varžovus atakuojančius iš trijų taškų zonos. Negalima sakyti, kad juos visiškai sulaikė, tačiau pataikė 11 metimų iš 28 šiandien LSU atletas, taigi tik tais 39% pataikymų metą. Ir dažniau nepataiko, nei pataiko. Tai manau, kad Šiauliams tikrai yra gerai. Netgi galima sakyti, kad pataiko tik tais vieną metimą iš trijų vos, ne? Dar vienas keitimas LSU atleto komandoje. Vidmantas Ragauskis sėdasi pailsėti ir vietoje jo. Dabar aikštėje pasirodo Žygimantas Kučas. Paulius Malašauskas prie trijų taškų zonos. Ir Malašauskas ilgai su kamuoliu nesiskiria, Arūnas Sakalauskas meta iš toli, netaikliai, ir ima kamuolį Šarūnas Beniušis. Tamašiūnas pataiko į lentą, dabar į lentos kraštą. Ilgai buvęs su kamuoliu, ilgai įsilaikęs ore, Darius Pakamanis iki galo irgi netaikliai. Šį kartą jis pataiko į lentą, bet nepataiko į lanką. Dar viena klaida, žingsniai užfiksuoti. Pagal klaidas šiandien 18-10. Daugiau klaidų padarė LSU atletas. Modestas Kumpys ir Darius Pakamanis gauna poilsio. Vytautas Šulskis ir Derekas Nydiemas dabar atrodo, kad grįžta į aikštę jį. Vytautas Šulskis, perdavimas link Kristoperio Kuperio, čia perimtas kamuolys.
Ir Paulius Malašauskas nepažeidė dabar taisyklių. Nors čia susirinkę sirgaliai atrodo norėtų, kad būtų užfiksuotas dvigubo varimo taisyklės pažeidimas. Ir Vidmantas Ragauskis, ką tik buvo pakeistas, atsisėdo pailsėti, tačiau ilsėjusi labai neilgai, grįžta į aikštę. Dabar jis keičiamas Žygimantas Kučas. Vienintelis nerungtynėvęs šiandien iš tų registruotų krepšininkų LSU atleto komandai yra Laimonas Mikšys. Sakalauskas. Čia Vidmantas Ragauskis nepataiko ir atkovoja kamuolį Šiauliai. Derekas Nydgimas, Deividas Makliūras, Kristoperis Kuperis, Rokas Gedraitis į baudos aikštelę ir pataiko dabar Rokas Gedraitis. 15 taškų Roko sąskaitoje. Ne, meluoja, atrodo 13, 78. 62, Deividas Makliūras pelno 8 į tašką. Čia Deividas Makliūras nepelno šį kartą. 8 taškai, tai yra jo sąskaitoje. O šį kartą padeda savo komandos draugams apsiginti. Ir Makliūras irgi vienas rezultatyviausių. Derekas Nydgimas surenka 11 dabar. Po 12 turi Rokas Gedraitis ir Kristoperis Kuperis. 13 Julius Jucikas. Paulius Malašauskas. Ir geras perdėmas dabar Taurantas Tamošiūnas. Rezultatyvų perdėmą atlieka. Iš pakrepšio taškus pelno Vidmantas Ragauskis. 80-64. Derekas Nydgimas, Kristoperis Kuperis, Rokas Gedraitis. Gedraičio perdavimas ir Kristoperis Kuperis. 82-64. 18 taškų skiria komandas. Kristoperis Kuperis pelno 14 tašką. Ir tai pirmieji taškai, kuriuos Kristoperis Kuperis pelnė po pertraukos, nes 12 turėjo dar pirmojo rungtynių pusėje. Ir blokas Vidmantui Sragauskui, tačiau atrodo, kad jau besileidžianti kamuolį numušo Kristoperis Kuperis. Sragauskui 2 taškai yra įrašyti. Sragauskis pelno 18 tašką. Na, mano kolega Karolis Tiškevičius atrodo buvo orakulas. Kai kalbėjo su Edunickumi po rungtynių su Prienų Tony Bet komanda. Ir tada tiesiog kalbėjo Edas Nickus, kad Vidmantas Ragauskis negali rungtyniauti taip, kaip labiausiai patyręs krepšininkas. Toks žaidimas tikrai negali būti. Rezultatyvus perdavimas Kristoperiui Kuperiui. Ir Kuperis skala kamuolį iš viršaus, o rezultatyvaus perdavimo autorius yra Derekas Nydgimas. Taigi Edas Nickus sakė, kad Vidmantas Ragauskis taip negali rungtyniauti, kaip labiausiai patyręs krepšininkas. Ir Karlis Tiškevičius pertraukė Edą Nickų, sakydamas, kad pykot prieš šventes, prieš šventes ant ne Vidmanto Ragauskio, o Žygimanto Skučio. Ir Žygimanto Skučio žaidimas gerokai pagerėjo. Na ir dabar galima sakyti, kad su Vidmantas Ragauskiu yra panaši situacija. Šiandien 18 taškų yra pelnęs Vidmantas Ragauskis. Jis rezultatyviausias, 16 yra surinkęs Arūnas Sakalauskas. Derekas Nydgimas pelno 13 tašką. Į žaidėjų svarbu ir rezultatyvus perdėmai šiandien 2 yra jo sąskaitoje. 4 yra atlikęs Darius Pakamanis, 4 ir Modestas Kumpys. Aurimas Birgelis, jo prasiveržimas čia prie 3 taškų zonos. Dabar Paulius Malašauskas ir pražanga. Įrašyta pražanga Vytautu Šulskiu, kuris prasižengė ir iš karto sėdus ant atsarginių žaidėjų suolo. Na dabar tarsi buvo bėgimas link varžovo, pražanga ir po to jau nuėjimas toliau. 9 taškai šiandien Vytauto Šulskio sąskaitoje. 3 dvitaškiai iš 6, vienas mestas tritaškis, jis pataikytas 4. Atkavoti kamuoliai, 4 rezultatyvus perdavimai. Taip, 4 rezultatyvus perdavimai, tačiau 2 atkavoti kamuoliai, meluoju. Ir čia Derekas Nydgimas.
Darius Pakamanis. Pražanga dabar Šarūnui Beniušiui. Ir aštuntasis numeris. Šarūnas Beniušis prasižengė trečiąjį kartą. 2 minutės 40 sekundžių iki ketvirtojo kelinuko pabaigos ir iki rungtynių finišo. Šiandien Šiauliai iškovos dar vieną pergalę. Ir tai bus aštuntoji. Lietuvos krepšinio lygoje 50% laimėjimų. Nevėžis irgi yra kol kas iškovojęs tiek pat. Tiesa, ir Nevėžis šiandien pralaimėjo Panevėžio Lietkabeliui 64-67. Taigi Lietkabelis iškovojo ketvirtąją pergalę, vadinasi, kad dabar tokie pakeitimai bus turnyrinė lentelėje. Jie, galima sakyti, kad yra neišvengiami, nes po šių rungtynių Šiauliai turėtų susilyginti su Kėdainių Nevėžis dabar jau yra 47% pergalių iškovojęs, 8-8 dabar bus Šiaulių sąskaitoje, tai yra 8 pergalės, 8 pralaimėjimai ir Šiauliečiai bus laimėję 50%. Tai dabar kils Šiauliečiai į 6 poziciją. Lietkabelis yra laimėjęs 4 rungtynės, 15 kartų pralaimėjęs, o LSU Atletas dabar bus 13-14, 3 pergalės ir 14 pralaimėjimų, taigi bus paskutinis. Šiauliai po šių rungtynių kils. O to tarpu LSU Atletas nukris. Perima kamuolį dabar Aurimas Birgelis, jo perdamas Pauliui Malašauskui ir Malašauskas nusprendžia rengti pozicinę ataką. Davidas Makliūras gauna dabar ketvirtąją pražangą. Kaip ir minėjau, 5 jau turi Vytautas Šulskis. Aurimas Birgelis. Pataiko nuo baudų metimų linijos, tai yra trečiasis jo taškas, tik tais trečiasis. Tačiau jis neseniai atvyko į komandą ir berods trečiosios jo rungtynės LSU Atleto gretose. Ir pataiko nuo baudų metimų linijos. Ir antrąjį kartą 4 taškai dabar Aurimo Birgelio sąskaito 86-68 apversti skaičiai ir Arūnas Sajavičius meta iš 3 taškų zonos. Tai daro netaikliai. Atkovojo kamuolį Aurimas Birgelis, taigi 1,5 minutės lieka iki šių rungtynių pabaigos. Ir iki dar vienas Šiaulių pergalės ir iki eilinės pergalės, tai bus pražanga dabar Ignui Ramašauskui. Šiauliams tai bus jau apskritai atrodo, kad eilinė pergalė 5 buvo prieš Barsai, 6 prieš Lietkabelį iš eilės, o dabar jau 7 bus. Ir paskutinysis pralaimėjimas buvo patirtas tikrai labai seniai. Lietuvos krepšinio federacijos taurės 4 etapo pirmosiose rungtynėse Alytuje. Gruodžio 11 dieną 69-80 pralaimėjo Šiauliai Alytaus Dzūkijos krepšininkams, tačiau atsirevanšavo kaip reikiant namie. Ignas Ramašauskas, metimas netaiklus. Ir minutė bei 9 sekundės. Iki ketvirtojo kelinuko pabaigos šiandien rezultatyviausiai Šiaulių komandoje rungtyniavo Kristoperis Kuperis, pelnęs 15 taškų. 13 surinko Julius Jucikas, tiek pat Derikas Nydgimas, 12 Rokas Gedraitis, LSU Atleto komandai 18 taškų pelnė Vidmantas Ragauskis, 16 Arūnas Sakalauskas ir pirmoji dabar Arūno Sajavičiaus pražanga. Sajavičius šiandien be taškų ir tai yra vienintelis žaidės krepšininkas, kuris šiandien taškų nėra pelnęs, nes visi kiti krepšininkai Šiaulių ekipoje yra pasižymėję, o LSU Atletoje Laimonas Mikšys šiandien nežaidė. Darius Pakamanis, paskutinioji šių rungtynių minutė. Ignas Ramašauskas iš 3 taškų zonos, Deividas Makliūras, metimas netaiklus. Ir Makliūras kamuolį atkovoja, dabar perdamas į kraštą. Darius Pakamanis, mes laimėjom, girdisi Šiaulių arenoje, tai yra natūralu,
Komanda skiria 15 taškų, o iki rungtynių pabaigos lieka tik tais pusę minutės. Aliečio kamuolį dabar atrodo, kad koja. Vienas krepšininkų, 14-asis numeris, jeigu gerai supratau, kaip rodė Tomas Jasevičius. Vidmantas Ragauskis, taigi naujos 14 sekundžių dabar Šiauliams ir 34 sekundės iki ketvirtojo kelinuko pabaigos. Pakamonio metimas ir pražanga prieš jį. Darius šiandien surinkęs 9 taškus ir dabar Šiaulių kapitonas galės pelnyti 10 tašką, o Gediminas Petrauskas jau dėkoja savo komandai už žaidimą. Sveikinasi su treneriais ir su krepšininkais. Ir Pakamonio metimas taiklus. 10 taškų dabar jau Dariaus Pakamonio sąskaitoje. Ir antrosios baudos nepataiko Darius. Tai yra viena paskutinių atakų, galbūt prieš paskutinę šiose rungtynėse. Aurimas Birgelis. Laisvas paliktas dabar Aurimas Birgelis, tarsi visi bėgo po krepšių. Tiek Ignas Ramašauskas, tiek ir jo komandos draugas, kuris buvo atsakingas už Aurimą Birgelį. Taigi 87-71. Tokių rezultatų šiandien baigėsi šios rungtynės. Sveikiname visus Šiaulių sirgalius į pergalę, eilinę pergalę. Priminsiu, kad tai yra jau 7-oji iš eilės laimėta dvikova Šiaulių, na ir užuotojo visų atleto komandai. Manau, kad kai traumas išsigydys tiek Šarūnas Vingelis, tiek ir Karlis Babkauskas, labai svarbus krepšininkai, tai visai kitokia bus LSU atleto komanda. Aš jūs rungtynės jums komentavęs sporto žurnalistas ir komentatorius Giedrius Vaitkevičius. Su jumis atsisveikinu, gerą jums vakaro ir iki.